Kaiseki'si. Tojaus, eimi dirbtum. Sveiki. Ką įsakysi? Eimi statybų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Sveiki, klausau. Eimi dirbtum, eimi dirbtum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Klausau. Sveiki, eimi kirstu. Sveiki, klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstu. Eimi kirstu. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Įsakysi. Eimi statytum. Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstu. Ką įsakysi? Eimi statytu. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytu. Ką įsakysi? Eimi statytum.
klausau. Ėmė statytų. Sveiki. Ėmė statytų. Aš pasiruošusi. Ėmė kirstum. Klausau. Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Ėmė statytų. Sveiki. Ką įsakysit? Ėmė kirstum. Ėmė kirstum. Klausau. Ėmė statytų. Sveiki. Ėmė statytų. Ką įsakysit? Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Ėmė statytum. Sveiki. Ėmė statytum. Build a forward base at the flared location. Ką įsakysi? Ėmė statytų. Klausau. Ėmė statytų. Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Supratau. Ėmė kastų. Klausau. Ką įsakysi? Ėmė klausau. Ėmė statytų. Sveiki. Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Jau supratau. Ką įsakysi? Pirmyną.
ką įsakysi? Eimi. Buzau, mušiapi. Tavo valia. Buzau, pajaus. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statyt. Tavo valia. Klausau, viešpatė. Pultie. Pirmyna. Pultie. Mušiapi. Aš pasiruošęs. Eimi statyt. Sveiki. Eimi statytų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Pultie. Pirmyna. Sveiki. Eimi statyt. Klausau. Eimi statyt. Eimi statyt. Buzau. Tavo valia. Mušiapi. Ką įsakysi? Tavo valia. Pirmyna. Mušiapi. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi kastų. Aš pasiruošusi. Eimi kastų. Klausau. Eimi statyti. Klausau. Pultie. Eimi. Ką įsakysi? Pirmyna. Supratau. Ką įsakysi? Eimi kastų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Pultie. Klausau, viešpatė.
Aš pasiruošęs. Einu statyti. Aš pasiruošęs. Einu statyti. Tavo valioje. Klausau. Ėmi kirstų. Pasiruošęs. Klausau. Mušafė. Pirmyna. Eimi. Wood, please. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Food, please. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi, pradau. Eimi. Sveiki. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Sakysi, klausau viešpatį, klausau viešpatį. Tavo valioje. Pultie. Mušafė. Eimi.
Wood, please. Attack in direction of the flared location. Wood, please. Sveiki, eimi statytų. Shopping.
pulti ją. Eimi. Aš pasiruošusi. Ką jis sakysi? Eimi statytų. Sakysi, klausau viešpatė. Supratau. Tavo valėje. Pirmyną. Ką jis sakysi? Eimi statytų. Wood, please. Sveiki.
Skirmish statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsakysi? Užšiapė. Sveiki. Klausau, viešpatė. Tavo valėje. Pirmyn. Užšiapė. Ką įsakysi? Eimi. Supratau. Klausau. Wood, please. Thank you.
puxar a vermina. Wood, please. Wood, please. Guys, aqui sim. Termina. Aim is the title. Sveiki, Eimi. Supratau. Klausau. Tu jaus? Ką įsakysi? Eimi kastu. Wood, please. Eimi statytų. Sveiki. Wood, please. Wood, please.